negaliu surasti tavęs, nes tu slepiesi naktyje, bet kartais randu tave ir rasoje, ir lietuje geriu. Ir tavo skonis man aitrus, la, la. Nes tu slėpėsi tarp kelių, la, la. Labas rytas! Labas vakaras! Koks tavo vardas, kiek tau metų? Aš esu Kristijonas. Iš kur tu? Aš iš Kauno. Man yra 11. Tu labai dainavai tvarkingai. Visos natos buvo švarios, ten buvo tiek daug šokinėjimų toj dainoj, bet tu viską atidainavai labai preciziškai. Bet man netgi buvo truputį per daug to tvarkingumo. Nepataikai blogai. Nu, pataikai vėl blogai. Viskas tvarkinga, bet noris tokios emocijos daugiau. Noris, kad tau pačiam būtų faina, ne tik, kad mum būtų faina, ne tik, kad tu stengtumės, kad žiūrovam būtų gerai, bet kad tau pačiam ten būtų linksma. Man va to ir te pritrūko. Bet aš pasakysiu truputėlį dar pusių dalykų. Man žiauriai dabar sukus patinka tavo stilius, įvaizdys. Tu gerai moki vesti save scenoje ir tu tikriausiai viską turi, bet tau gal nepavyko to parodyti. Ir nepavyko šiuo atveju galbūt mūsų mokytojų įtikinti, žinai, to, ką tu turi. Galbūt mes tiesiog neišgirdom. Bet matyt, tam buvo priežasčių. Nes muzika tai nerašyta taisyklė, aš sakyčiau. Muzika tai yra išgyvenimai, nepaisant ar tai baladė, ar šokinė daina. Tai turi tave jaurinti. Sutinki su manim? Taip. Ir aš tau linkiu būtent to ir atrasti, nes muzika yra apie tai, gerai? Aš tau linkiu didžiausias sėkmės, nepasiduok. Gerai? Ačiū. Sėkmės. Kristupai, žinai, aš tik noriu vat pasakyti, žinai, tu nesi vaikas, žinai, tu esi jau suaugęs žmogus. Tu jauti tai, tiesa? Tu jau esi suaugęs žmogus. Čia, žinai, tavo stilius, tavo visas, kaip tu stovi, kaip tu elgiesi scenoje, tu neprapulsi niekur. Tu esi tikras vyras jau šiandien, dabar. Galbūt dainavime šiandien nepavyko, bet žinai, kad vyriški reikalai ne visą laiką yra lengvi, ane? Kartais nepasiseka medžiokliai, kartais nepavyksta pakabinti gražiausios mergaitės mokykloje. Bet mes susikaupėm vėl, nes mes esame vyrai ir stengiamės dar labiau ir pasiekim to, ko trokštam, tiesa? Todėl aš tave sveikinu kaip vyrą, ne kaip berniuką ir tuo labiau ne kaip vaiką. Sveikinu atvykusių suaugusių pasaulį. Ačiū. Kaip norėjau pas man. Ane? Nu, kokia dar kita ranka pas tai, šaunuojus. Sėkmės tau, laikykis. Viskas puikiai, žinok, sugrįžti pas mus dar kartelį, gerai?